laikiau du kartus iš tikrųjų matematikos egzaminą, tai tada nuėjau į perlaikymą, perlaikiau matematikos egzaminą ir tada gavau 100. Baigus universitetą, išbandyti mokytojus darbą būtų tikrai įdomu. Man dėl to patinka korepetitoriaus darbas, kad aš galiu dirbti nuotoliniu ir būti bet kokiai šaly. Sveiki, šiandien su manim Rokas, Rokas Rutkus. Rokas yra matematikos korepetitorius, yra studentas, studijuoja VGTU. Studijuojat jūs, Rokai, priminkit ką? Gamybos inžinierija ir valdymas. Inžinierija ir valdymas. Ir esate trečiam kurse, ar ne? Taip. Rokas yra mokosi LT ir ne tik mokosi LT korepetitorius, dirba ir kitose platformose. Aš už tai Roką žinau. Rokas visada būna su šypsena, entuziastingas, patinka mokiniams. O man labai visada įdomu kalbinti tuos, kurie daug šypsos ir niekad nesiskundžia. O kalba tik apie tai, jeigu nori ko nors pakeisti, bet niekada nesako, kad kažkas yra negerai. Tai žodžiu, šiandien pakalbinsiu Roką, papasakoti visokių įdomių dalykų. Rokai, žinau, kad žinokit, mum yra šalta čia. Tai ką tik Rokai sakiau, kad reiks susikaupti ir nedrebėti. Tai žodžiu, galim pasivaikščioti. Galim. Tai mes dar su Roku kaip tik išsiaiškinom, kad šiaip esame būdų iš Plungės. Tai pagalvojom, kad gal visai nieko būtų podcastą žemaitiškai padaryti. Tik Rokas abejojo, kiek čia bus. Manau, nelabai kažkas supras su žemaičių kalba. Bet šiaip kalba dar žemaitiškai? Taip, visa šeima ir mokykloje mes per pertrauką žemaitiškai kalbėdavom, tai čia. Ne, bet grįžto į Plungę. Grįžtu, retokai, bet grįžtu. Pasilgsiu tėvų, tai reikia aplankyti. Supratau. Tai, žodžiu, čia toks žinot, kaip būna, kam nors pasakai, kad esi žemaitis, sako, nu tai pasakyk ką nors. Nusunkiai tada, čia kaip kokio komiko paprašyti anekdotą pasakyti pati istoriją. Tai žodžiu, mes dar grįšim prie žemaitiškos kalbos. Rokai, papasakokit, kodėl jūs esat matematikos korepetitorius, ar ne? Kiek pats gauti iš egzamino? 100. Šiaip įdomi istorija su tuo matematikos egzaminu, kai laikiau du kartus iš tikrųjų matematikos egzaminą. Iš pirmo neišlaikėt? Išlaikiau, gavau 90, bet tada pradėjau mokyti mokinius, tapau korepetitorium ir man buvo pačiam nefaina, kad mokiniai klausė manęs pagalbos dėl matematikos, aš pats neturiu 100. Tai tada nuėjau į perlaikymą, perlaikiau matematikos egzaminą ir tada gavau 100. Tai tiesą pasakius tik iš antro karto, tai tokia vat istorija. Bet čia ta tokia, žinot, labai graži istorija, kai pats padarai, paskui supranti, kad kažkur ten ne visai pavyko, tada dedi pastangų ir, žodžiu, iš to išplaukia, kad mokomės visą gyvenimą ir niekada nėra vėlų ir, žodžiu, daug visokių patarlių galėčiau prisigalvoti. Ja. Tai kai kas paklausė, kiek gavau iš matematikos, nesigilinu į detalės, gaunu, sakau, kad 100 gavau, bet tiesą pasakius tik iš antro karto. Bet čia visi egzaminai tai buvo virš 90, ar čia tik matematikoje sužibėjo? Matematika ir fizika man sekės geriau, tai čia buvo apie 90, tai labiau tiksliai mokslai man sekdavosi nuo pat pradžių, tai va taip ir gavosi. O ten kiti mokslai irgi gerai sekės tie egzaminai, bet ne patys gal aukšti, nu, ne tokie aukšti rezultatai. Supratau. Na gerai, jūs mokot vaikus, žinau, pavyzdžiui, mokos ar ne pas mūsų svetainiai, mes leidžiam mokiniams, arba ne tai, kad leidžiam, pas mūsų yra tokia sistema, ar ne, kad jie reitinguoja mokytojus. Nu, ta prasme, deda jums žvaigždutės, sako, pavyzdžiui, Rokas, man patiko arba nepatiko, ar ne, gali parašyti atsiliepimą ir ką mes gaunam apie Roką, visada būna, kad viskas buvo labai fainai. Aišku, žodžiu, be jokios, nu, ta prasme, jokių kabliukų niekad negirdėjom. Tai dabar jūs pasakykit, ką jūs darot su jais, kodėl jūs jiems patinkat. Stengiuos visada bendrauti taip kaip su draugu. Man labai patinka, kai mokiniai man išsipasakoja paslaptis, ten prašo kokių patarimų, nebūtinai susijusių su matematika. Ir mes tiesiog bendraujam kaip draugai. Tai man, kur būna įvertinimas toks atsipalaidavęs mokytojas, labai toks ramus, chill, kaip kad sako, tai man būna pats fainiausias komplimentas. Nes aš kaip pas kitokį įvaizdį ir sėkiu sukurti, kad mokinys pamokos metu jau susikuo laisviau, kuo patogiau. Aha. Ir dėl to jie galbūt jaučiais patogiai, jiems tai gal geriau sekasi mokytis. Supratau, o kokius, nu, ta prasme, jie dabar nežino, apie ką mes kalbėsim. Ką esat, ar esat išgirdę, ką nors, nu, tokio, kur pats nustebot, arba ten pasidžiaugėt, kad pasakė tokio atvirą dalyką? Ta prasme, iš savo, iš savo gyvenimo. Nu jo. Nu, ten papasakau, kaip į kokį pasimatymą nuėjo, kaip ten pirmą kartą alkoholio paragavo, ar ten kokią cigaretę surūkė ir taip toliau. Aš aišku, tėvam nieko nepasakoju, nes kaip pasakyt, pasitikėjo manim, tai viskas labai labai gerai. Čia toks, žinot, kaip būna, kaip psichologą nueini arba pas kunigą, jau kai išsipasakoti, nebegalima sakyti. Taip, aš stengiuosi tų visų istorijų nevertinti, nu, parūkėjai cigaretę, kaip pasakyt, ne mano reikalas, jie pasipasakoja, jiems geriau ir tiek. Nesakot, ir aš rūkau. Ne, nu kartai, ne, šiaip stengiuosi ir iš savo gyvenimo kažką papasakot, kad jie tada labiau atsiveria, labiau pasitikė, labiau kalbas ir taip toliau. Bet tai tada kas iš to išplaukė, Rokai, kada mokytojas kaip psichologas toks, nu, labai, labai aiški išraiška mokytojo yra. Nu, dabar, labai fainai, kai turi labai daug akademinių žinių, esi profesionalus žinių perdavėjas.
Bet, ta prasme, vaikam labai svarbu, kai jo supranta, ar ne, palaiko, supranta, nu, ta prasme, taip, jie tada, draugą turi. Nebijo tada klysti, nebijo tada klausti ten kvailų klausimų, nebijo kažkaip giliau pažiūrėti tos uždavinius ar ten kažkokias situacijas. Tai man daug lengviau tada su jais bendrauti, lengviau prieiti prie jų labiau, nu, lengviau suprasti jos ir panašiai. O jums taip ir Plungiai buvo su mokytojais? Šiaip artimą ryšį turėjau su savo matematikos mokytoja, gal kažkiek tai... Dabar galit linkėjimą perduoti. Atsimenat vardą? Elvyra. Elvyra? Taip, linkėjimą Elvyrai Kovienį. Jeigu žiūrės, po to paskambins man. Taip, tai turėjau labai artimą ryšį ir gal taip stengiuosi perduoti ir savo mokiniams. Aha, supratau. Ir dabar jau vis dar bendrauju, suskambinu, visada pokalbiai būna ten 20-30 minučių. Su mokytoja? Jo. Geras. O nuvažiuojat, kai būna Plungiai? Nu dabar COVID-o laikai buvo, tai taip labai atsargiai žiūrėjo, tai tai neplankydavo, bet šiaip taip telefonu daugiau bendrauju. Žodžiu, man atrodo, visada mokytojams labai smagu, kai mokiniai atvažiuoja. Toks, nu, dabar asme, jau tik, kai, kad kažką gero darai. Nu, žinot, ne pas visus važiuoja greičiausiai. Tai labai smagu. Važiuokit pas mokytoją Elvyrą. Man atrodo, jinai labai džiaugiasi. Būtinai aplankysiu. Supratau. O norit mokytojų dirbti, dabar asme, kur repetitorius, tai tokia, žinot, nu, privati veikla, ar ne? Bet nei tokia neįpareigojanti, galima sakyti. Taip, taip. O norėtumėt būti mokytojas, suizduoti savo mokytojų? Galbūt ateityje. Būtų įdomu išbandyti šitą dalyką, bet nėra taip, kad mano čia pagrindinis tikslas. Taip. O koks jūsų tikslas, Rokai? Kuo daugiau nuotykių gyvenime patirti. Nežinau, tokio labai aiškaus ir konkretaus, čia galbūt ne apie tai šitas visas pokalbis. Ne, ne, pasakokit, visada įdomu. Bet galbūt, manau, baigus universitetą, išbandyti mokytojos darbą būtų tikrai įdomu. Aha, bet norėtumėt matematikos ar fizikos? Matematikos. Matematika. Matematika man kažkaip labiau prie širdies. Laisviau jaučiuos mokydamas matematiką nei fiziką. Tai žodžiu, dabar esu trečiam kurse, paskui bus ketvirtas, nu taip tradiciškai būna po trečio ketvirtas, o paskui magistratūrą planuojat. Nežinau, dėl šito pažiūrėsiu dar. Dar neapsisprendžiau. Rokas sakė prieš tai man, kol dar nebuvo kamera jungta, kad po ketvirto kurso bus metai, arba ne, nežinau, nebūtinai metai, bet bus pramogų arba linksmybių ir eksplorinimo laikas. Ką esat numatę? Nežinau, man labai patinka keliauti, tai man dėl to patinka korepetitoriaus darbas, kad aš galiu dirbti nuotoliniu ir būti bet kokiai šaly. Tai va tas labai faina, tik tai sunku suderinti su studijom kol kas. O kai baigsiu studijos, ką čia galima žinoti, gal ar keliausiu po pasaulį. Mes iš tikrųjų mokosi, turim nemažai mokytojų, kurie moko iš užsienio. Mano pačios mergaitė Ana, antrokė, jinai mokosi, kartais turim mes pamokas, ar ne, nes mes prasti tėvai namie ir kažkaip mūsų namų darbų ruoša baigėsi dažniausiai, nu, nepaskaičiau kivirčiais, bet tokiais pakeltais tonais ir nelaimingais veidais iš visų pusių ir tėvų ir vaikų. Taip, taip. Tai žodžiu, mokosi jinai tokia mokytoja Greta, tai mes vakar prijungiau aš pamoką, nes nu, mergaitai dar visi iššūkis būna, kad ten žodžiu kažkaip tiesingai susidėlioti. Tai klausiau Gretas, kur jūs esat šiuo metu, tai sakė, dabar esu Bankoke. Nu, tai žodžiu, tai toks labai smagus laikas ir iš tikrųjų tokia, gal iš tikrųjų smagi tema, kai darbas leidžia, nebūtinai IT gali, žodžiu, tai va, būtent, jo, srities švietimo darbuotojai dirbti. Man dėl to šitas darbas ir kelia tokią žavesį ir pasitenkinimą, kad galima dirbti iš bet kur. Ir labai faina, kad dabar tas COVID-as labai padėjo, kad žmonės labai nori, eina į tas nuotolinės pamokas. Aha. Nebėra taip, kad būtinai fiziškai reikia šalia sėdėti ir ten su pirštu baksnuoti, va čia ir tą daryti. Viskas puikiai gaunasi ir nuotoliniu. Tai labai puikiai gaunasi, iš tikrųjų, ta prasme, negalima sakyti, kad kontaktinis arba nuotolinis yra, arba tas yra labai gerai, bet jeigu galima jos abudu suderinti, tai toks labai... Taip, nu, čia šiaip nuo žmonių priklauso, vieniems mokiniams esu net parekomendavęs, sakau, matau, kad nuotolinis nelabai tinka, mokinys neišlaiko ten dėmesio ir taip toliau, pabandykit nueiti pas mokytoją, kuris fizinės pamokas organizuoja. Tai, o kitiems kaip tik, nuotolinis daug geriau, jie per ekraną viską mato, ten gali kokį langą įsijungti kitą, ten kokį formulyną ar dar kažkas, ir tas mokymas daug greitesnis ir daug efektyvesnis. Tai čia nuo žmogus priklauso, nėra nei geresnis, nei blogesnis, aš manau. Ne, tai viskas tvarkoja. O jūs, pavyzdžiui, dabar esate trečiam kurse VGTU, ar toks techninis universitetas, kiek pas jūs, pavyzdžiui, grupiokų yra, kurie irgi dirba korepetitoriais? Ar čia tokia nepopuliari veikla? Mano aplinkoj, šiaip aš pradėjau dirbti korepetitorium ir keli ten draugai paklausė, ten kaip sekas, kaip ką, tai irgi pradėjo, bet mano universitete tai nelabai kažkas moko kitus žmonės, labiau draugai, ten krepšinį žaidžiam man, kartu su man atrodo, jūs labai prastai žinias klydžiat, kažkaip reiks su Roku tartis. Tai aš ne, man nėri konkurentų. Ne, tai ne. Žinot, mes šiuo metu platformai turime virš, nu ne virš, tai žinot, čia toks kaip startuolis, sakai virš, iš tikrųjų tai ne virš, turim 49 matematikos mokytojus, jeigu jau taip atvirai.
Bet matematika tokia ne tik Lietuvoje, bet na, visam pasaulyje yra labiausiai parduodamas dalykas, žodžiu, matematikos taip, taip. Pamokos. Nes kažkodėl tai yra daugiausiai iššūkių matyti keliantis dalykas, tai žodžiu, matematikos mokytojų visada reikia. Mes jų turim, bet žodžiu, jeigu turėsi draugų, tai labai kvieskite, nedvijokit. Keletą jau yra iš tikrųjų. Tai va. Mes apsitarsim su Roku paskui, žodžiu, kokią motyvacinę sistemą jums sugalvoti. O jeigu, pavyzdžiui, taip, nu jums su mokytoju yra kažkaip pavyko, ar ne, bet mokytoju jūs matėte įvairių ir visokių. Yra kažkokie patarimai, ką galėtumėt mokytojams duoti, arba nebūtinai mokytojams, gal studentams, kurie planuoja būti mokytojais. Kokie yra esminiai dalykai? Vieną jau pasakėt, ar ne? Turi būti draugas. Nu, čia toks. Nu, čia mano toks galbūt raktas. Aha. Yra dar kažkas, ką galima patarti? Lengviausia yra susikalbėti su mokiniais, su tais, kurie mėgsta tą dalyką. Tai istorijos mokyta greičiausiai sutars su tuo mokiniu, kuris moka istoriją, matematiką su tuo, kur matematiką moka. Tai vat šitas dalykas. Nu, turbūt sudėtinga labai gerai sutarti su mokiniu, kuriam iš matematikos išeina 4 ir labai gerą ryšį turėti su to mokytoju. Tai vat, nežinau, tas vat kažkoks žinių sąsajas su to santykiu irgi yra gana ryški, kad ko tai geriau moka dalyką. O kaip padaryti, pavyzdžiui, turi klasį 30 vaikų, nu natūralu, kad nesigaus, kad visiems būtų taip, taip. Fainai matematika, ar ne, tai bet nu, kažkaip mokytojo pareiga, nu taip labai paprastai padaryti, kad visiems patiktų. Tai ką daryti? Nu, čia toks ne visai verslas, negali, žinai, sakyti, taip. Kad su šitu nedirbsiu, nelabai patogu. Aš nuoširdumas, manau, dažnu atveju padeda. Aha. Ir jeigu nuoširdžiai mokytojas stengiasi padėti jiems mokiniams, nėra ten kažkokių labai griežtų taisyklių ar dar kažkokių ten nuostatų, tada, manau, lengviau pasiektų mokinių širdis. Dažnai būna ypač apie fiziką, gal šiek tiek toks įdomesnis dalykas, kur mokiniai sako, o, man labai patinka fizikos mokytojas, nors aš fizikos visiškai nesuprantu. Tai vat ir su matematika, manau, galima panašiai padaryti. Kad... Bet tai mes vėl tada grįžtam prie psichologinio momento, ar ne? Kad kažkoks ryšys, draugas, rūpestis turi būti, ar ne? Ir paskui tik akademinės žinios. Nu, dabar net tie tokie dalykiniai gebėjimai mokytojo. Tai mokytojo darbas, manau, apie tai ir yra didžiaja dalim, nes nu, ten tam Pitagoro teorema, ten daugumą gali mokėti, bet kas ją mokės tiksliai ir aiškiai perteikti mokiniams, tai vat tas ir bus turbūt geresnis mokytojas. Tai aš manau, kad didelę dalį sudaro ta psichologinė dalis. Supratau. O pavyzdžiui, kokią medžiagą naudojat, kai dirbat su mokiniais? Turit savo, kuriat kažką? Priklauso nuo mokinio, nuo pamokos ir taip toliau. Mėgstu kartais ir iš galvos kokį uždavinį, kartais iš gyvenimo ten kokią situaciją pateikti. Kartais vadovėlį atsivertęs paieškau kažkokių uždavinių. Pats turiu ten tokių uždavinių, išsisprendęs, susikūręs, nu, įvairiai iš tikrųjų. Stengiaus skirtingai iš... Nėra tokio, kad būtent iš skirtingų vietų paimu uždavinių. O skaitmeną, nu, dabar, žinau, dabar viskas sukasi apie skaitmeną, žodžiu, apie įtraukimą, ar ne, kad kuo daugiau mokiniai sudalyvautų, kad ne tik mes išdėstytume medžiagą, bet, nu, žodžiu, kažkaip juos įtraukti patį procesą. Kažką darot šitą linkmę? Ar jūs, kai dirbat privačiai, tai viens ant vieno nebelabai laiko ir yra ten, žodžiu, kažkokiem pažaidimam ar susidėliojimam? Kartais būna ten kokį Kahoot padarau, ten ar dar kažkas, bet rečiau būna, vis tiek turim ten tik valandą, tai norisi kuo daugiau informacijos perteikti mokiniui ir ten kažkaip nesinori skirti labai daug laiko ten kažkokiem žaidimam ar dar kažkam. Tojo žaidimai, jeigu ir būna, tai vis tiek labiau susiję ten su pamokos tema ar su kažkokiais uždaviniais. Būna kartais ten tik su jaunesniais mokiniais, kur sunkiau sudominti, tada reikia ten jau apie jų hobius galvoti, apie dar kažką, taip kažkokių ten va tada tų gal žaidimų labiau gaunasi, bet tai, kai būna privati pamoka, nelabai ten reikia tų dalykų. Vis tiek mokiniai dažniausiai motyvuoti ateina. O su kuriam klasėm dirbat? Arba su kuriam labiau patinka dirbti? Labiausiai man patinka 9-10 klasė. Aha. Nežinau, kodėl taip daugiausiai gavosi mokinių iš tos klasės, labiausiai įsigilinęs į tą kursą. Man, nežinau, kažkaip tie mokiniai tokie ir ramus, ir drąsus, nu tokia man pats aukso viduriukas. Bet aišku, turiu ir ten 12-okų, ir 11-okų, ir taip toliau, bet šiais metais pradėjau ir pabandžiau ir su jaunesniais. Tai visiškai kitokia darbo specifika, toks jausmas, kad kitas darbas tiesiog. Aha, aš kažkada dirbau, žinot, aš dirbau anglų mokytą ir turėjau mokinius nuo 5 klasės iki 12, tai pramėtyta per klasės, tai su 5-okais visada buvo taip labai sudėtinga dirbti, nes ten kiekvieną minutę turi būti suskaičiuota, ką su jais darai, nes nėra laiko jiems ten duoti šiaip pabūti, žinai, arba ten palauk, kol kiti kažką padarys. Bet aš atsimenu, kai man pasakė, kad mokykla prisijungia ir pradinė mokykla, ir žodžiu, dabar jau duos ir antrokų, tai aš tada tikrai nuoširdžiai atsistoju ir sakiau, kad aš einu, aš negaliu. Tai aš irgi šiek tiek bijojau tų pradinokų, bet pabandžius visai viskas neblogai sekėsi. Supratau.
Tai žodžiu, tokia dabar nedidelė reklaminė, žodžiu, toks intarpas, tai jeigu esat devintokas arba dešimtokas, arba devintokė ir dešimtokė, gali būti ir įvairių klasių, bet šitie tokie aukso viduriukas rokui. Tai žodžiu, roko pamokas galima rasti mokosi. Rokas taiko visokių gerų dalykų, visada šypsosi, turim tik gerus atsiliepimus ir, žodžiu, planuoja visai kaip smagiai leisti laiką baigęs universitetą, bet greičiausiai, kai leis smagiai laiką, vis tiek dirbs korepetitorium, taip? Manau, kad taip. Bet to atostogoms ar Bankoke, ar, tai, nežinau, Šri Lankoje, ar kur nors, bet kur būsit, tai reikės greičiausiai lėšų kokiu nors. Tai mes jūsų vis tiek labai lauksim platformai. Tai žodžiu, Rokai, ačiū jums. Jūs labai taip vyriškai atlaikėt mūsų pokalbį, nelabai drebėjot. Garso nebuvo tokio kalenančio, tai žodžiu, labai smagu. Ačiū labai už pokalbį. Labai smagu ir man, tai žodžiu, lauksim Roko pamokose ir toliau. Ir iki kitų kartų. Visa.